Labas vakaras visiems, kurie įsijungėte šią tiesioginę transliaciją. Nors naujasis BeSeif Lietuvos krepšinio lygos sezonas jau prasidėjo šeštadienį, norisi visus dar kartelį pasveikinant Beliauskas. Antroji Utenos komandos ataka, Arnaldo Toro, 2+1 ir 2 pavizrikuoja, bet 11 numeris Josefas Girardas trečiasis, Šonas McNeilas. Girardas, manau, kad gali būti ir dar sėkmingesnis, dabar jo geras perdamas į priekį, Nedas Montvila ir atkovoja kamulį polime, Ramanauskas. Lukošiūnų šis gerai skirsto kamulį iki Oreliko ir dabar jau Gediminas yra tikslus. Yra pilnumoje, Kozys po etapo Vuls ekipoje prisijungė prie Nevėžio, o Josefas Girardas prisistato 24-25 metų sezone, tą rodė ir kontroliniai susitikimai. Karolis Lukošiūnas turi gerą progą, Karolis Lukošiūnas 3 taškai. Toro be Šarūno Beniušio ne viskas su jais žaidžiant pavykdavo. Žygimantas Skučas, 2 gynybą, puikiai žaidžia Skučas, 2+1. Turi 4 komandinės pražangas, Nevėžys tik vieną, LG Torpas nusimeta kamulį Beliauskui, Gediminas Orelikas. Ir čia yra Juventus ekipos stipri, derškis į baudos aikštelę ir naudokis savo kūno pranašumu. Dabar LG dar ir kamulį perima dviese prieš vieną varžovą, Dominikas Grinas, galbūt ne taip efektingai. Kaip ir dar keletos kitų svarbiausių komandos žaidėjų, greita ataka, Jonas Zakas iki galo, taškai į buvusios. Jog puikiai jaučia rungtynes, suprato, laiko lieka nedaug, meta pats, Josefas Girardas, 3 taškai. Girardas atsidenginėja, gauna gerą progą ir 3 taškai iš šio žaidėjo. Dominikui Grinui skersas perdamas, šis iš toli, nepataiko Dominikas, toli atšoka kamuolys, sulėtintas 2 žingsnis. Ir 2+1 situacija. Su kamuoliu savo rankose, kuria šansą komandos draugui, metimas iš toli ir jeigu tokie tritaškiai pradės. 10 sekundžių Juventus atakai, Orelikas puikus perdamas Šarūnui Beniušiui, Gediminas Orelikas. Kai yra 12 komandų, ta kova dėl atkrintamųjų yra tarp daugiau ekipų. Pereina į varžovo aikštės pusę Uniclub, bet Juventus. Girardas. Dar 3 taškai. Ketvirtas. -1. Gediminas Orelikas turi sekundę ir 2. Gediminas Orelikas ir 3 taškai. Dar 2 taškai ir vėl 2 ženklio persvara. Kuria dar didesnį intrigą čia Amitas Ebo, galbūt dabar Amitas Ebo. Taiklaus jo nėra, dabar galima jau tik sumažinti atsilikimą, Nedui Montvilui to padaryti taip pat nepavyko ir galima skelbti pirmąją Utenos Uniclub, bet Juventus pergalė.